Amen. Viešpats yra geras. Ar geras viešpats? Amen. Aišku, nesinorėtų, kad tai būtų tik religinės frazės mūsų gyvenime, tam tikri išmokti dalykai, bet kad būtų realybė su tuo, kuris iš tikrųjų yra geras, geras tau. Geras kiekvieną dieną, ar tai rytas, ar tai vakaras, ar tai naktis. Geras amžinu, niekada nesibaigiančių gerumu. Ir kaip jau šiandien girdėjom, kartais mes turim iššūkius savo gyvenime, bet per juos mes pažįstam viešpatį. Matom jo ištiestą ranką. Atrandam jo prisilietimą naujai ir naujai mūsų gyvenimuose. Todėl turėkim atvirą širdį. Nenusivilk viešpačiu. Žinot, giesmės, kurias mes giedam apie lietų, apie ugnį, apie šventąją dvasią. Žinot, kaip tu įsivaizduoji, kas vyks tavo gyvenime, kada ateis šventoji dvasia? Ateis naujai. Ateis taip, kaip nebuvo atėjus. Kartais mes skaitom knygas, galbūt matom kitų žmonių gyvenimuose, susidarom tam tikrus įvaizdžius. Bet aš turiu tavo žinią. Kai jinai ateis, tu nestovėsi prie žmonės. Ir tau jau nebus svarbu, kaip tu atrodai prie žmonės. Tau bus svarbu, ką mato viešpats ir tai, ką jisai daro. Troškimas matyti jį. Troškimas matyti viešpatį, savo Dievą, savo gelbėtoją. Troškimas daryti tai, ką jis trokšta daryti. Eiti, skelbti Evangeliją, dėti rankas ant ligonių, pamokslauti, pranašauti, skelbti maloningus metus. Žinot, viešpats nepašaukė religijai savo bažnyčios, programom, teatrui. Jis pašaukė judėjime šventosios dvasios jėgoje. Žinot, bet kartais mes susidarom įvaizdžius. Žinot, giedojam apie lietų. Kaip jums atrodo? Koks vaizdas? Vat giedojam, kad jo lietus ateitų. Toks idiliškas vaizdelis, truputį saulutė šviečia, vienas kitas debesėlis. Veik vėjo nėra, vienas kitas lašas ir tu taikoj nuotaikoj lyja lietus. Žinot, prieš ateinant rimtam lietui, dangus kartais tampa švininis. Pakyla vėjas, kuris atrodo viską nuneš, drasko medžių lapus, nereikia ir rudeniu. Ir tai, kai ateina, paliečia žemę. Jeigu būna akmenys, juos nuneša. Dievo srovė galinga padaryti savo darbą pačioj kiečiausioj širdį. Žinot, kartais mes giedodami susikuriam savo įsivaizdavimus arba mes nesusimastom. Mes prašom ugnies, šventosios dvasios ugnies. Kaip dažnai bažnyčios žmonės uždega žvakutę. Ir sako, čia šventosios dvasios ugnis. Kai kurie ją dega kapuose. Bet kada jinai užsidega širdyje. Tai ne ta liepsnelė, kurią tu gali kontroliuoti. Vieną dieną vienas brolis pasakė, aš tada išgirdau. Sako, pažvelk į degantį mišką. Ir sako, kada ugnies niekas negali sustabdyti. Sako, taip ateina šventosios dvasios ugnis. Sudegintama tamsą, prakeikimą. Kad ir koks be būtų prakeiksmas tavo gyvenime. Kokia be būtų tamsa tavo gyvenime. Viešpas pajėgus atnešti ugnį. Bet šiandien viešpas yra čia. Dėl tavęs ir manęs. Aš žinau, kad yra žmonių, kuriems šiandien reikia viešpaties. Kurie sako, viešpatie, man šiandien reikia kaip niekada anksčiau. Šiandien tavo jėgos, tavo malonės, tavo gailestingumo. Aplanko tave viešpas, tavo Dievas. Šaukis. Ir jis tau atsakys. Ieškok jo veido ir surasi. Išgirsk širdimi ir įsileisk jų žodį. Ir išeik iš visokios religijos. Visokios, kokią jį bevardą beturėtų. Mes kartais žiūrim į kitus ir kažką bandom sakyti. Pasižiūrėk į savo širdį. Į savo gyvenimą. Luko Evangelija 6 skyrius. Atleiskit tie, kurie jau girdėjot, tai ką aš jau pamokslavau. Kai sako, seniems žmonėms atleidžiam.
Kažkas man visai nesiniai pasako, senelis tu. Sakau, senelis. Kartais užmirštam, ką kalbėjom, bet aš tikiu, kad tai nuo Viešpaties. Luko Evangelija 6 skyrius, 43 eilutė. Atsiversk savo Bibliją. Testamentą. Oi, neturi nei Biblijos, nei testamento, atverk savo širdį. Ir tai Viešpats užrašo kažką tai naujo šiandien į tavo gyvenimą. Savo gyvo ir pasiliekančių žodžių. Leisk, kad Dievo žodis pasiliktų. Pasiliktų tavo širdį. Kad tu visada turėtum giesmę, kuris suskamba tavo gyvenime, kad rodys, kada visiška tamsa. Tai suskamba Dievo žodis tavo širdyje. Ir matysi, kaip ateina šviesa. Nėra, sako, gero medžio, kuris duotų blogus vaisius. Ir nėra blogo, kuris duotų gerus vaisius. Vaisiai šiandien, vaisiai tavo gyvenime. Ir Jėzus kalba labai paprastai. Tikriausiai jie stovėjo kažkur tai, netoli sodo. Galbūt buvo kažkas tai žaliuojantis medis su vaisiais. Ir Jėzus kalbėdamas, jis tarsi piešė paveikslą. Tiem, kurie klausė. Tie, kurie bandė išgirsti, nes jie buvo atėję ten, kur buvo Jėzus. Ir jis kalbėjo tą kalno pamokslą. Ir pabaigoje mes atrandame, tarp daugelio pamokymų, yra toks, ta 43 eilutė, sako, nėra gero medžio, kuris duotų blogus vaisius. Ir nėra blogo, kuris duotų gerus vaisius. Kiekvienas medis pažįstamas iš jo vaisių. Nuo erškėčių nieks nerenka figų. O nuo gervuogių krūmų neskina vynuogių. Jie buvo aišku. Pagal rūšį vaisiai. Geras medis, gera rūšis, geri vaisiai. Aš kartojuosi kiekvieną kartą ir vis prisimenu keletą žmonių, jie yra šitoj salėje, kaip jie valgė figas kaktusinės. Man aną dieną pataisė mane žmona, sako, visi valgiai, tik tu nevalgiai. Nežinau, aš tikrai nevalgiu ir daugiau nevalgiu. Bet aš mačiau, kada valgi, greitai, taip, hap. Žinot, kaktusiniais figos aš buvau nesusidūręs su jom mūsiškai. Irgi čia Izraelį vyko. Ir žinot, jos turi kaip kaktusas tokių spygliukų ir nemažai. Viena protinga buvo, sako, aš paėmiau, sako, lyg tai durė, tai sako, aš taip jau lūpas atvėpiau, dantim nuimsiu, suprantat. Viskas į gomurį sulindo. Vaizdas buvo gražus. Sėdi dvi gražios sesės, įsižioja, burno pirštus sukišę, bando ištraukti figos likučius. Aišku, buvo moteris ten vietinė viena, kuri ten prižiūrėjo tą vietą, jinai šaukdama atbėgo, bet jau buvo per vėlu, kažkas prisivalgė. Šiandien sąžininkai galiu pasakyti, praėjo visą eilę metų. Aš kaip šiandien atsimenu, pasižiūriu, vis dar bando susitvarkyti. Galvoju, Viešpatie, jų pasigailėk. Bandžiau pabar, sakau, ką jūs darot, negi viską reikia, sakau, reikia pabandyti. Ir pabandė, vienoje vietoje pabandė. Žinot, sąžiningai galiu pasakyti, nenoriu aš tų kaktusinių figų pabandyti. Gal jūs norit? Nežinau, ar Lietuvoje galima nupirkti, bet jeigu kas važiuos kažkur tai į egzotiškus kraštus, Izraelį, galima paprašyti, paskinkit. Kažkas nori pabandyti, įsidėti į burną, kas iš to išeis. Žinot, ar yra kas nori paragauti kaktusinių figų? Tinkamai neapdirbtų, pasirodo, jas reikia ten nuvirti, dar kažką padaryti, gal nulupti, nežinau, bandyti ten paaiškinti. Bet tas vaizdas, kurį aš mačiau po to, jis liko iki šitos dienos ir aš sakau, aš tikrai nenoriu. Bet kaip dažnai mūsų gyvenimuose. Mes kartais norim kažko paragauti. Kažką dedam į savo širdį ir į savo gyvenimą. Pabandom pasižiūrėti, o kas iš to išeis, o gal nieko. Žinot, Jėzus pradėjo kalbėti tam tikrus dalykus. Jis kalbėjo apie medį, jis kalbėjo apie vaisius. Sako, kiekvienas medis pažįstamas iš jo vaisių. Geras žmogus. 45 eilutė. Jėzus iš karto ateina prie žmogaus. Nes Jėzus nepamokslavo medžiam. Ir nepamokslavo figom. Erškėčiam. Jis pamokslavo žmonėm. Bet kartais mums sunku būna išgirsti.
Kartais man būna sunku suvokti, ką jisai nori kalbėti. Todėl tas pavyzdys, kurį jisai panaudojo, buvo aiškus, suprantamas ir suvokiamas. Tuo metu žmonėm ir kiekvienas žinojo, kad erškėčiuose vynuogių nerasi. Reikalingas vynmedis, ten auga vynuogės. Vaisius, kuris atneša džiaugsmą. Vaisius, kuris tinkamas naudojimui. Ir žinot, Viešpats, matydamas žmonės, kurie atėjo pas jį ir kurie klausėsi, jisai prabilo, sako, geras žmogus. Iš gero savo širdies lobyno iškelia gerą. O blogas iš blogo savo širdies lobyno iškelia blogą. Ir taip, geras žmogus ir blogas žmogus. Šiandien mes kartais girdime, visi žmonės geri. Savotiškai kiekvienas geras. Tam tikrų keistų gerumu. Nes Dievo žodis kalba, kad žmogaus širdis yra sugadinta. Ir vienas Dievas ją gali pakeisti. Tam Jėzus Kristus atėjo į šitą žemę, numirė ant kryžiaus, paėmė tavo nuodėmes, negerumą. Tai, kas tavo širdį netinkama niekam, netgi tau pačiam. Aš žinau, kad kai kurie galbūt jau neprisimena savo gyvenimo be Dievo. Yra tokių čia žmonių. Gimė krikščioniškoje šeimoje, buvo tokie religingi, vieną dieną atgimė, bet atgimė pakankamai maži ir jie sako, aš nelabai ką ir atsimenu iš to gyvenimo. Bet tėvai atsimena tą piktą širdį, vaikišką širdį, kuri tik pakilus nuo žemės išmokus vaikščioti ateina, apsidairo tėtis, mama sėdė ant fotelio, vienam kambarį, o jam reikia ten kažką kraustyti virtuviai. Ir jisai tvarkingai iš paskutinių užsidaro duris ir eina daryti savo darbus. Žmogiška širdis sugadinta. Niekas nemokino, nei tėtis, nei mama, kad reikia kažką daryti tokiu. Kažkur iš vidaus, iš širdžių gelmių, apreiškimas, sukaupti visas savo jėgas, visą savo esybę ir daryti. Ir žinote, jeigu praleisi tą momentą, atėjęs kažką rasi nuostabaus, viskas iškraustyta. Pasidarbavo pipliukas. Ir iš kur galvoji, tokie dalykai. Žmogiška širdis. Gimė į šį pasaulį. Žinot, Jėzus taip pat gimė iš tą pasaulį. Dėl tavęs ir manęs. Kad ateitų permainos į tavo gyvenimą. Ateitų pasikeitimai ir todėl Jėzus kalba. Kalba apie žmogų, gerą žmogų, sako, iš gero savo širdies lobyno iškelia gerą. Geras žmogus. Pasidairyk, ar yra čia nors vienas geras. Kas ten šalia sėdi tavęs, geras ar blogas? O kaip su tavimi? Žinot, aš šiandien ryte mąsčiau, bet per ilgai neturėjau laiko mąstyti, buvau truputį užsiėmęs, teko melstis. Žinot, galvoju, reiktų surasti tokią skrynę, kad vaizdžiau būtų. Atitisti į bažnyčią. Ir, žinot, atidaryti ir pasižiūrėti, kas tenai gyvena. Lobynas. Sako, geras širdie, geras žmogus. Pasirodo, tu gali būti geras. Ir tai yra Dievo plane. Bet taip pat tu gali būti blogas. Ir tai yra Dievo plane. Pakeisti blogą širdį į gerą. Bet žinot, tokį, kokį mes ateinam pas jį. Ir tie, kurie buvo susirinkę, jie atėjo pas Jėzų. Ir kad atėjo Viešpats kalbėjo, jisai nevyniojo į vatą. Šiais laikais žinau tokį posakį. Nu, sako, šitas nevynioja į vatą. Ir čia ne apie mediciną, ne apie tamponus. Medikai šypsosi. Žinot, čia apie žmogų. Jėzus kalbėjo paprastai ir aiškiai. Kaip šiandien norėtų įsigrėti, visi geri. Nėra nieko blogo. Žinot, visai neseniai čia vienoje vietoje perskaičiau. Sako, Dievas yra visuose. Sako, kaip nepakeičiama tiesa, tokia religinė. Ir ten kalbėjau tarsi gerus dalykus apie erškėčius, augančius širdį, gali gerą sėklą nukristi, nu taip viskas gerai. Bet aš galvoju, ar iš tikrųjų Dievas yra visuose? Yra Dievo vaikai, yra velnio vaikai. Skaitykit Bibliją. Ir kada išgirsti, kad kažkas negero tavo gyvenime, kad tu esi be Dievo, raštas kalba, be dieviai. Rašte parašyta, be dieviai. Yra su Dievu, yra be Dievu. Šiandien klausimas paprastas tau ir man. Ar tu esi su Dievu, ar esi be Dievo?
savo širdies gelmėje, savo gyvenime. Aš nekalbu apie tobulumą, aš kalbu apie tavo santykį su Jėzumi Kristumi, gelbėtoju ir atpirkėju, su Evangelijos žinia. Nes jis atėjo į šitą žemę, aš pasikartosiu. Numirė ant kryžiaus. Atpirko iš nuodėmės, iš velnio valdžios. Tam, kad tu gyventum. Ir taip atidarom savo širdies lobynus, mėlėjai. Kas gyvena namelėje? Aš dažnai tai kartoju. Va tavo širdyje. Jėzus kalbėjo paprastus dalykus. Pasižiūrėk, sako, į savo širdį. Sako, geras žmogus, 45 eilutė, pasižiūrėkit dar kartą. Iš gero savo širdies lobynų iškelia. Ką iškelia? Kas iškyla iš tavo širdies? Sako, jo lūpos kalba tai, ko pertekusi širdis. Ką kalbi? Kada sunku, kada tau nepatinka, kada nekvepia, kada kažkas daro nesąmonę. Ir jeigu tai paprasčiau kalbant, reiktų duoti į galvą kažkam. Ką kalbi? Kas kyla? Žinot, sekantį eilutį, pasižiūrėkite, kas ten parašyta. Toliau. 46. Kodėl vadinate mane viešpatie ir nedarote, ką sakau? Žinot, Jėzus, kaip aš jau sakiau, jis kalbėjo paprastai ir aiškiai. Jisai pirmiausia sako, vaisiai. Kokie vaisiai tavo gyvenime šiandien? Ar yra vaisius tavo gyvenime? Apie kokius vaisius mes šiandien kalbame? Gal kažkas pasakys, turiu gerą automobilį, butas, remontas atitinkamas, aplamai rengiuosi ne second hands. Yra vaisiai, bet žinot, Galatam. 5 skyrius. Dvidešimt antra eilutė. Bet dvasios vaisiai yra meilė, džiaugsmas, ramybė, kantrybė, malonumas, gerumas, ištikimybė arba tikėjimas, romumas, susivaldymas. Vaisiai. Kaip su meile? Myliu save. Jeigu dar neblogas vyras, pavyzdžiui, ar žmona, tai savo vyrą arba žmoną myliu. Ir kartais tai būna tokia didelė vertybė mūsų gyvenime. Taigi aš myliu savo žmoną. Žinot, kartais net seminarus veda ir sako, aš myliu labai, aš myliu savo žmoną. Mane jinai myli. Žinot, ir tokią vertybę atnešam, kad, va čia tai jau žmogus pasiekia aukštumą, myli savo artimą. Kaip save patį. Bet kada Jėzus kalbėjo, jūs mylėkite, sako, savo priešus, kurie jūsų nekenčia. Kaip šiandien su tais? Kaip tavo gyvenime, kada ateina iššūkiai tavo gyvenime? Mes visi galim praėjus kažkiek tai metų apibrėžti tam tikrą tokį ratą savo gyvenime. Tų, su kuriais norim draugauti, bendrauti, kurie taip, suvinioja viską į vatą, tiesos nepasako, suprantat. Visi šypsosi, gražiai gieda tokie. Ir Jėzus, jis kalbėdamas, jis labai paprastai. Sako, pasižiūrėk į savo širdį. Vaisius. Yra vaisiai ir nėra vaisiai tavo gyvenime. Kaip su vaisiais šiandien? Kada ateina iššūkiai, kada ateina baimė, kada ateina audra tavo gyvenimą. Kada atsiduri situacijoje, kuri nekontroliuojama, ką kalba tavo širdis. Kada viskas gerai. Iš tikrųjų gerai. Ir Jėzus iš karto jisai prabyla tokius dalykus. Kam sakote viešpatie? Apie ką jis kalbėjo? Apie religiją. Nes kažkas galvojo, galbūt aš susirašysiu gražią maldą, pasidarysiu maldinėlį ir kada aš kalbėsiu Dievui, bus gražios mano maldos, kaip ir gražios giesmės. Išmoksiu teisingo išpažinimo, išmoksiu, kaip reikia teisingai kalbėti, susivaldymas. Jisai kartais žmonės pasiekia didelių dalykų, tam tikroje aplinkoje ir tam tikroje vietoje. Bet kada ateina audros, ateina išbandymai tavo gyvenimą. Kada pikta situacija, kas pakyla iš tavo širdies lobynų. Šiandien aš kviečiu brolį sesę. Atidaryk savo širdį. Ne šalia esančių, bet savo. Ir pasižiūrėk viešpatį, kas čia gyvena. Kas toje skryniuje, kas toje lobių dėžėje. Geras lobynas ar mėšlo krūva. Apmaudas, kartėlis, nepykanta. Atėjus į bažnyčią viešpatį.
Haleliuja. Ir viešpats sako, kam sakote? Nes jis žinojo, kad žmonės išmoks maldas, giesmes, religinės apeigas. Tai vyko tuo metu šventykloje, bet viešpats žiūri į širdį. Žiūri į žmogaus gyvenimą. Ir tie vaisiai ne šiaip savo kažkas tai surašyta, bet tai, ko tikisi viešpats, kad tavo širdį tai gyvens tarps. Mylėti, atleisti, laiminti, turėti viltį, pasitikėjimą, būti gerų žmogumi, neblogų žmogumi. Klausimas, į kurį reiktų atsakyti. Geri žmonės į dešinę, blogi į kairę. Kur eitum? Jėzus kalbėjo, geras žmogus. Kai kurie sako, gerų nėra. Visi blogi, taip, visi nusidėjom, stokojom Dievo garbės. Bet Dievo garbė vieną dieną atėjo į mūsų gyvenimą. Jėzus Kristus, atleisdamas nuodėmes, apvalydamas šventų krauju, pastatydamas ant uolos, siųsdamas žodį, kuriame yra galybė ir jėga, pergalė. Šios viešpas laukia pergalės tavo gyvenime. Turiu klausimą vyram. Neužmirškit klausimų, kuriuos šiandien užduodu. Kur eis, į kairę ar į dešinę? Geras žmogus ar blogas žmogus? Ir jeigu šiandien supranti, kad kažkas vakar kilo iš tavo širdies, kalbėjai dalykus, gal iš tikrųjų jam buvo verta pasakyti, nors iš tikrųjų gal geriau būtum patylėjęs. Šiandien geriau jaustum šito pamokslo metu. Ir sakytum, aš patylėjau, nedaviau vietos velniai. Ir kažkas išėjo tokio, kad pats nustebau, lobį radau širdį. Pasakiau, kad myliu, atleidžiu. Kažką apkabinau, nors jis nevertas buvo to. O klausimas, ar tu buvai vertas, kada Jėzus mirė ant kryžiaus už tave? Kokie tavo buvo dideli nuopelnai, kad Jėzus numirtų ant kryžiaus ir atleistų visas tavo nuodėmes, pralietų šventą kraują? Kokie tavo nuopelnai buvo? Kokie dideli pasiekimai? Žinot, kalbant apie pergalės. Aš tikiu, kad viešpats nori, kad turėtum pergalę gyvenime. Bet kartais mes nusikreipiam. Klausimas vyram ir moterim. Jaunimui. Vakare šiandien. Kaip bus? Kažkas nugalės, taip? Bus pergalė. Bet žinot, ar tai pakeis tavo gyvenimą? Ar ta pergalė turės įtakos tavo likusiam gyvenimui? Tuo momentu, aišku, širdis kalatosis, kažkas šauks, kažkas reiks. Paskui išvažiuos į gatvę, laksys, aš skaičiau vieni broliai, sako, išvažiavom į miestą, ne Kaune, ačiū Dievui. Nesakysiu kur. Ir sako, valandą reikime. Nu, sako, dabar sekmadienį vakare, sako, ko gero 2 valandas reiks. Ir sako, negaila, balsų negaila, nieko negaila. Tikintys broliai. Džiaugiasi. Bet žinot, yra pergalės, kurios keičia gyvenimą, yra pergalės, kurios nekeičia gyvenimą. Kitų pergalės. Dažnai bažnyčia gyvena kitų pergalėm. Aš jau kažkada minėjau. Mes skaitom knygas, liudijimus, kokios pergalės. Aš šiandien klausimą turiu, o kaip tavo gyvenime? Tie vyrukai, kurie šiandien laimės auksą, kažkas pasikeis jų gyvenime. Galbūt atsidarys durys kažkokios tai. Karjera, tarantas, sportas, visa kiti dalykai. Bet jie negaili savo kūnų. Jie nesitarė su savo kūnais. Ir visi eina nusiteikę nugalėti. Sako, mes laimėsim. Ir vieni ir kiti. Kiekvienas trokšta iš jų pergalės. Bet šiandien klausimas tau ir man, kaip mūsų gyvenime. Aš nesakau, kad blogai krepšinį žiūrėti. Žinot, po 24 metų, aš galbūt pirmas čempionatas, kuriuo domiuosi. Nesėdžiu prie televizorių, nes nėra jau namuose pas mane. Aš internete pasijungiu, kažkiek pasižiūriu. Rezultatus, sakiau, žinau, kas pralošė netgi. Žinau, kad italai vargšai neatsigavo po lietuvių ir į pasaulio čempionatą nevažiuos. Ukrainiečiai važiuoja. Ten iš Ukrainos, žinau tos dalykus. Tai nėra nuodėmė, tai nėra blogai, jūs mane teisingai supraskit, ką aš kalbu šiandien. Bet kartais mus pagauna kažkokios kitų pergalės. Kažką užsidegam savo gyvenime, bet ar tai turi prasmę tavo gyvenime?
Ar tave pastato pergalėje asmeniškai? Ar tu patiri tą pergalės skausmą ir tai keičia tavo gyvenimą? Kryžiaus pergalė galinga pakeisti šiandien tavo gyvenimą. Ateik pas Jėzų. Ir Jėzus kalbėjo apie dalykus, pergalės dalykus. Jis kalbėjo, kalno pamokslas yra pergalės pamokslas. Pasižiūrėk į savo širdį. Atidaryk lobių, skrynią savo, pasižiūrėk, kas ten gyvena. Kas yra. Ir jeigu nėra vaisiaus, tai būna vaisius. Mirk savo ir gyvenk jam. Įsileisk Dievo žodį į savo širdį. Prisipildyk šventąją dvasią. Patikėk Evangeliją. Ir tavo širdies lobynas, tebūnė pilnas gerų dalykų. Jie reikalingi tau šiandien. Žinot, kada ateina bėda, kada ateina audra tavo gyvenime, į tavo namus, tau reikalingas tikėjimas. Ne kažkieno kito, ne iš knygos geros, netgi iš Biblijos, iš širdies, gyvenantis tikėjimas, ateinantis per Dievo žodį, kuris yra Biblijoje, bet gyvas tavo širdį. Jeigu tik žodžiai pasiliks čia šitoj knygoje, tavo užrašuose, video laidose, kurias tu žiūri, liūdėjimuose knygas, kurias tu skaitai. Bet jeigu tai nebus tavo širdį, tą dieną, kada ateina audra į tavo gyvenimą, ir viešpas aiškiai pasakė, religijai ne. Kam sakote viešpatie, viešpatie? Ir paskaitykit, kas ten parašyta. O nedarote, ką sakau. Kažką jisai kalba tam, kad tu darytum. Kad tu veiktum šventosios dvasios jėgoje, žodžių autoritete. Kad tu darytum dalykus. Kad tu būtum tvirtas, pergalingas. Pilnas šventosios dvasios. Ir tavo gyvenime būtų kažkas, tai sakytų, wow, čia yra pergalė, Kristaus pergalė šito žmogaus gyvenime. Daugiau negu nugalėtojai per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Šiandien turim iššūkius. Jų daug. Aš šiandien pats girdėjau, kažkas sakė, sako, eisi į bažnyčią. O iš mano širdies neisi. Sakau, nepaeisi. Sako, eisiu. Po kelių minučių girdžiu, sako, ko gero neisiu. Bet kažkas šaukėsi širdį. Jėzau, Dovydo sūnau, pasigailėk. Viešpaties žodis, istorija pakilo širdį. Jeigu, sako, palieščiau tik tai tą rūbą ir pasveikčiau. Ir kažkas pakilo. Žinot, ateina vandenys, ateina audros į mūsų gyvenimus. Ateina iššūkiai. Ir Jėzus toliau kalbėjo. Kiekvienas, sako, kuris ateina pas mane. Klausosi mano žodžių ir juos vykdo, aš parodysiu jums, į ką jis panašus. 47 eilutė, kiekvienas. Ir apie kokį žmogų kalba Jėzus? Apie kokį? Jis atėjo pas Jėzų. Jie atėjo ten, kur buvo Jėzus. Minia buvo tada susirinkus. Kartais mes kaip bažnyčios žmonės, mes vieną dieną ateinam pas Jėzų. Mes jį pažįstam, mes susitinkam, mes atveriam savo širdį. Viešpats jis yra gelbėtojas. Bet jis kažko trokšta daugiau iš kiekvieno iš mūsų. Ne tik tai ateiti. Dar sekantis žodis yra ten parašyta. Ką daro? Kiekvienas, kuris ateina, ką toliau daro? Klauso. Šiandien kai kurie klauso, o kai kurie gal ir neklauso. Gal kažkas ir užmigo. Anksčiau pergydavau miegą, galvoju, pamokslauju, žiūriu, būdavo vienas toks brolis ir tik tai žiūriu. O man tarsi kažkas paima, žiūrėk, šitą sako jau miega, ką pamokslauja? Evangeliją pamokslauju. Aišku, aš tada iš karto mes ten pasišnekam. Žinot, pamokslininkas jis irgi daug ko užsiėmęs būna. Bet sakau, va tas, žiūrėk, va net šitaip klauso. O sako, tas ir tas miega, žiūrėk, o tas kaip žiovauja. Sako, aš sakau, deguonies trūksta. Žinot, nesvarbu, ką kitas daro. Ką tu darai? Kažkas atėjo. Jeigu tu neatėjai širdimi pas Jėzų, tu esi religijoje. Todėl aš šiandien raginu tave. Atverk savo širdį. Atiduok savo gyvenimą į jo rankas. Ką tai reiškia? Paprašyk, kad jis ateitų į tavo širdį, į tavo gyvenimą. Patikėk Evangeliją, kad jo kraujas nuplauna nuo visų nuodėmių, nuo viso prakeikimo, nuo visokios tamsos ir jis dovanoja viltį amžinam gyvenimui. Kaip patikrinti širdį? Paprasta. Jeigu neturi vilties šiandien. Ir jeigu kažkas paimtų ir paklaustų, o aš tokius klausimus užduodu. Kas būtų, jeigu dabar mirtum?
O dabar. Nežinau. O žinau. Ir ačiū Dievui, kad dar žinau ir ta malonė yra su manimi. Jėzus yra mano viešpas ir mano gelbėtojas. Ne iš savęs aš galiu išsigelbėti, bet jis mane gelbsti. Aš šiandien tikiu, kad jis numirė už mane. Ir žinau, kad visai eilė žmonių šitoje vietoje tiki, kad Jėzus Kristus yra viešpats. Jie atėjo pas viešpatį. Dar daugiau, mes šiandien tokį nuostabus šitą sekmadienio rytą susirinkom kur? Bažnyčioj, taip? Ar čia tavęs nėra? Nu, galbūt kažkas širdimi kitur. Gali būt. Ir ačiū Dievui. Bet vis tiek tu šiandien esi čia. Ir mes galėtume užsidėti gražų pliusiuką. Šis sekmadienis, rugsėjo mėnuo, taip, aš buvau bažnyčioj. Bet žinot, pliusiukų mūsų šitų niekam nereikia. Reikalinga mūsų širdis, tavo širdis, viešpačiu Jėzui. Ir taip, kas ateina, klauso mano žodžių ir toliau ką sako Jėzus, vykdo. Kažką tai daro, tai ką jisai kalba. Žinot, kad aš perskaitau šitą vietą, mane ištinka šokas. Lengvai suparalyžuoja. Nežinau kaip jum. Kodėl? Aš skaitau šventą raštą. Ir ten tiek prirašyta visko, ką reikia daryti. Ir aš suprantu, kad aš esu netobulas. Ir nežinau kitą kartą kokioje situacijoje, kaip pasielgsiu, ar tikrai praeisiu. Bet žinot, kas yra nuostabu santykiai su Dievu šiandien. Kai išgirsite jo balsą, neužkėtinkite širdžių. Apie ką viešpats kalba? Apie širdį, kuri yra dūžtanti, kuri tikinti, kad Jėzus Kristus numirė ant kryžiaus. Paėmė visas nuodėmes, visą prakeikimą, tavo netobulumą ir neišmanimą. Bet yra dalykai, tai ką jisai turi šiandien užduoti. Aš noriu paklausti tų, kurie studijuojat. Viską tobulai iki galo padarot. Viską išmokstat. Viską, taip jau. Nuo pirmos iki paskutinės. Ar kažką išmokstat, kažko neišmokstat. Kažin, turi tokią maldą, kai egzaminai ateina, Dieve, tą moku padėk, kaip nors ištrauktą bilietą. Ar jūs taip ateinat ir sakot, man nesvarbu, aš viską moku. Nesvarbu, kas bus. Aš nekalbu šiandien su dėstytojais, arba buvusiais esamais. Jie ten kita kategorija. Jie galvoja, kad studentas viską turi mokėti. Bet jie užmiršo, kad jie buvo studentai. Kažkas atsitinka, transformacija. Žinau, ten vikšras virsta drugeliu, tai taip pat irgi. Studentas virsta dėstytoju. Bet čia jau kita istorija. Bet ko viešpats iš mūsų nori? Kada ateina jo žodis į mūsų gyvenimą, tai ką jisai kalba šiandien. Jisai žino mūsų ribotumą ir netobulumą. Bet tai, ką jisai kalba į tavo širdį, šiandien yra dalykai, tai, ką tu turi pradėti vykdyti ir daryti. Ką tu supranti, ko jisai nori iš tavęs, tai yra žingsnis toliau arba arčiau jo. Dar vienas žingsnis, dar viena pergalė. Šiandien mes kalbam apie pergalę viešpatį Jėzui Kristuje. Ir todėl sako, kai ateini, kada klausai, sako, neatsipalaiduok ir nesakyk, vau, koks aš geras, nes visi kiti netėjo ir neklauso. Bet toliau, kai išgirsi, daryk tai, ką jisai kalba į tavo gyvenimą. Asmeniškai jisai kalba, asmeniškai kviečia, asmeniškai pasiruošęs tave naudoti. Toliau. Į ką jisai panašus? Apie ką kalbėjo Jėzus? Apie statybą. Čia ko gero daugiau vyram buvo skirta dalis. Tais laikais, aš galvoju, vyrai daugiau statė namus. Ir šitą gerai žinoma istorija apie namą, kuris statomas, sako, kiekvienas, kuris ateina pas mane, klauso mano žodžių, juos vykdo, aš parodysiu jums. Į ką jis panašus? Jis panašus į namus statantį žmogų, kuris giliai iškasė žemę ir padėjo pamatus ant uolos. Užėjus potviniui, srovė atsimušė į tą namą, bet neįstengė jo pajudinti, nes buvo pastatytas ant uolos. O kas klauso ir toliau kas parašyta? 49 eilutė, bet nevykdo. Nekalbama, kad atėjo, netėjo, atėjo. Atėjo. Jie atėjo. Jie klausė. Bet sako, nevykdo panašus į žmogų pastačiusių namą be pamato ant žemės. Vos tik srovė jį atsimušė, jis kaip mat sugriuvo, o to namo griuvimas buvo smarkus. Kaip greitai griūna tavo statyba. Aš kažkada dalinausi iš to žodžiu. Kaip greitai. Tu kažką tai darai, tvarkai tam tikrus dalykus. Apsisprendė viską ir kažkas griūna tavo gyvenime. Kažkas sako, daugiau negersiu. Būna pirmadienis vakaras galbūt jau.
Sako, daugiau negersiu. Bet praeina kažkiek laiko, vėl kažkas atsitiko jo gyvenime. Kažkas ateina ir sako, daugiau nemeluosiu. Bet atėjo situacijas, taiga užklupo, kažko paklausė ir lept, kad yra. Kažkas ateina ir sako, daugiau nerėksiu. Susitvarkysiu. Bet dar tokios situacijos nebuvo kaip iki šios dienos. Ir kažkas atidarė savo brangią burną. Ir išėjo garsas. Aš atsimenu kelias situacijas, aš atsimenu, būdavo ateina, vos prašneka. Čia sesės dažniausiai. Sakau, kas yra, tu garsiau kalbėti gali? Negaliu. Sakau, aiškiai sakyk, taip tyliai, taip atsargiai kalbu, sakau, tai tu normaliai, sakau, aiškiai pasakyk, sakau, pasimelsim, vos lemena. Sakau, klausyk, sakau, o kai ateina situacija, tu, sakau, ten tą balsas, oi, sako, kai riktelnu, tai sako, net tas žodis, žinai. Pasirodo, balsą turi, šaukt gali. Ir galvoju, kas atsitinka su tuo žmogumi? Kažkas pakyla. Bet Viešpats nori, kad tu turėtum pergalę. Aš šiandien kalbuoju, Viešpats nori, kad tu turėtum pergalę. Pergalę ateinančią iš Jėzaus Kristaus. Bet ką čia kalbama, sako, iškasiai, smėliai, sako, ant uolos, ką padėjo pamatus. Pamatiniai dalykai tavo gyvenime. Tai, kas iš tikrųjų prioritetai ir svarbu pamatas tavo gyvenime. Yra uola Jėzus Kristus. Sako, negalima padėti kito pamato. Kaip Jėzus Kristus. Šiandien aš kalbu tau žmogau, jeigu Kristaus nėra tavo gyvenime, kaip Viešpaties, jeigu tu netėjai pas jį, aš tau pažadu, tavo namai sugrius. Ir griuvimas bus smarkus, paskaityk tą istoriją, kurią aš skaičiau. Ten aiškiai parašyta, sako, pakilo vandenys, srovės atėjo. Vėjas pakilo ir atsitrenkė į tą namą. Ir sako, pamatas, be pamato namas. Be pamato, be pamatinių dalykų. Be prioritetinių dalykų santykė su Dievu. Šiandien aš dar kartą pakartosiu. Tu gali sakyti, vau, va, šiandien laimėsim, būsim auksiniai. Kažkas bus auksiniai, o tu nežinau, koks būsim. Vienoks ar kitoks. Bet tai neatneš pergalės į tavo gyvenimą. Jūs girdit mane. Bet yra dalykai, kurie gali atnešti pergalę į tavo gyvenimą. Tavo kova. Sako, statyk. Dėk pamatinius dalykus. Įsitvirtink tam tikrose dalykuose. Santykiai su Dievo žodžiu, tai, ką jisai kalba. Sako, tai, ką kalba, tas, kuris klauso ir ką daro, vykdo. Kad būtų paprasčiau. Atsiverskime. Antrą Timotiejų. 2:19. Bet tvirtai stovi Dievo pamatas. Tai ne tavo pamatas, tai Dievo pamatas. Tai yra dieviški dalykai tavo gyvenime. Apaštalų mokslas, Dievo žodis, tai yra pamatiniai dalykai. Tai, ką Viešpats kalba, tai, kas pasilieka širdį ir tai, kas veda tave kažką tai daryti tavo gyvenime. Ir čia mes atrandame, sako, bet tvirtai stovi Dievo pamatas, turintis tokį antspaudą. Štai įdomus dalykas, statomas namas, statomas ant uolos ir yra pamatas. Ir ant pamato spaudas, antspaudas. Ir ten yra užrašas. Žinot, kaip viršui rašo, taip ir apačioj. Paprastai tai rašo Lietuvos Respublika, ten būdavo, o kitoje pusėje firmos pavadinimas. Jeigu įmonės kokios, dar koks nors vidury ženkliukas. Bet čia aš tikiu, kad yra, sako, spaudas su užrašu. Jis kalba apie kryžių, apie kraują, apie Golgotą, apie amžiną Dievo meilę, apie Dievo atpirkimą, apie susitikimą su Viešpačiu Jėzumi. Bet tvirtai stovi, sako, Dievo pamatas. Namas ant uolos. Pamąstyk, kaip šiandien tavo namas. Kas tam širdies lobinė tavo. Ir ką tu kalbi, kas išeina iš jos. Žinot, ne tai tik tai, kad viešpatie, aš priklausau kažkokiai organizacijai, bažnyčiai arba kažkokiam klubui religiniam. Ir dalyvauju tam tikrose programuose. Bet tavo santykis su Viešpačiu Jėzumi Kristumi. Ir čia parašyta, pirmas įrašas, spaudas. Tai, kas yra matoma, ir vieną dieną bus iš tikrųjų matoma, kad ateina audra į tavo gyvenimą. Viešpats pažįsta savuosius. Jis pažįsta, jis žino tave.
Tu esi jam žinomas, va taip galima būtų išversti iš originalo kalbos. Dievui esi žinomas. Kur džiaugsmas? Dievas žino tave. Žino tavo širdį, motyvus, skrinelę tą. Ir kas joje gyvena? Ko pridėta tavo širdis? Jis girdi žodžius, pažįsta tavo mintis. Bet svarbiausia, jis laukia pergalės, kurią jis tau dovanoja per savo sūnų, Jėzų Kristų. Dievas, sako, pažįsta. Tas žodis kalba apie artimą ryšį, intimų ryšį. Žydų kultūroje. Tai, kas naudojama šitoje vietoje. Tai yra susilietimas. Ir taip aš šiandien kalbėjau, ateina. Ir klausimas, ar atėjai pas Jėzų. Jeigu netėjai, vieną dieną pakils vanduo, ateis audra ir bus didelis griuvimas. Bet viešpats sako, mano planas, kad tavo namas, dvasinis namas, išstovėtų. Bet sako, padėk pamatą. Tebūnė pamatiniai dalykai tavo gyvenimą. Jėzus Kristus. Širdis klausanti. Įsileidžianti Dievo žodį. Ir sako, viešpats, aš tave pažįstu. Jisai žino, kad jo sūnus ir dukra. Bet sako, nesustok ir nenusiramink. Sako, turi tau didesnį planą, kad tu judėtum toliau, nesustotum. Kad tu pasiektum pergalę po pergalės ir tai būtų matoma. Ir toliau sekantis užrašas, te pasitraukia nuo neteisybės kiekvienas, kuris šaukėsi Kristaus vardu. Te pasitraukia. Te pasitraukia nuo neteisumo, jeigu taip tiksliau būtų. Tas žodis, kuris naudojamas, jis yra priešiškas žodžiui, kaip teisus Dievas ir neteisus žmogus. Nekalbama apie tobulumą, kalbama apie nuteisinimą. Kalbama apie duštančią širdį, kuris sugeba ateiti, kada paslydo, kada suklupo. Širdį, kuris sugeba šauktis viešpatie, gelbėk mane, atleisk mano kaltės nuodėmes. Širdį, kuri palieka nuosavą teisumą, religinį teisumą, kuris užauga karts nuo karto. Tikinčio žmogaus gyvenime. Ir taip žmogus pasijunta labai gerai. Aš jau išmokau viešpatie. Ir žinau, kada tai pasakyti. Nesikeikiu, kada girdi broliai sesės. O jeigu kažkokiam pasakau, tai nieks ir nežino. Viešpas pažįsta savuosius. Kada šaukiu, žino tėti, kuriem reikia žinoti, o kiti nežino. Bet te pasitraukia, sako. Šiandien aš noriu pasakyti, broliai sesės, te pasitraukia Dievo žodis. Nuo tam tikrų dalykų, kurie išmuša iš teisumo, iš nuteisinimo, iš malonės ir iš gailestingumo. Te pasitraukia. Vadinasi, kažko viešpats laukia iš tavęs. Ir taip, kiekvienas, kuris ateina, ateik pas Jėzų Kristų. Klausyk, kuris klauso. Klausyk, tai ką jisai kalba į tavo širdį. Ir toliau vyktik. Daryk. Nebijok įvardinti vaisius savo gyvenime. Pasižiūrėti, kas atšeina, ar geras lobynas. Ir būk geras žmogus. Su nuostabiu lobynu, su perlai širdį. Atrask lobį, kuris ateina iš dangaus į tavo širdį. Ir vieną dieną tu būsi nustebintas, radęs rubiną, smaragdą, perlus. Žinot, tie perlai, kada tu atidarysi savo lobyną, atidarysi savo burną, tu kažkam kalbėsi išmintį, kažkam kalbėsi paguodą, tu kalbėsi dalykus ir būsi pats nustebintas, sakysi, čia aš pasakiau viešpatį ir aš pasimokysiu. Ir iš kur tai? Iš tavo širdies. Iš lobyno. Bet jeigu kažkas kito, šiandien laikas nusižeminti. Paprašyti, kad viešpats apvalytų šventų krauju. Ir leisti, kad Dievo malonė ateitų. Sako, te pasitraukia nuo neteisumo, nuo neteisybės. Prašiausiai yra dalykai, kur tu turi žengti, daryti, kas vykdo. Ir sako, ateis audra. Pakils vandenys, vėjas. Ir sako, jeigu namas ant pamato, o ant pamato yra spaudas. Aš sako, pažįstu tave. Pažįstu. Myliu, pažįstu. Tu man brangus. Bet sako, pasitrauk nuo neteisybės, nuo neteisumo. Išeik iš tos vietos, kuri yra slidi ir tebūnė tvirtas pamatas. Te stovi tavo namas ir niekada tavo gyvenime nebūna didelio griuvimo. Viešpats pašaukė tave pergaliai. Viešpatie Jėzuje Kristuje. Todėl kviečiu stokim bažnyčią.
Jeigu niekada neprašai, kad Jėzus ateitų į tavo gyvenimą, paprašyk šiandien. Ten, kur tu esi. Atverk savo širdį ir paprašyk, kad Jis ateitų į tavo gyvenimą. Ateitų kaip viešpats, kaip uola, kaip gelbėtojas ir atpirkėjas. Kad prakeikimas neturėtų galios, nuodėmė neviešpatautų, mirtis nesiautytų, kad viltis ateitų į tavo gyvenimą. Leisk viešpačiui kalbėti į savo gyvenimą. Ir kada Jis kalbės, klausyk. Ir jeigu yra dalykai šiandien tavo gyvenime, kas trukdo išgirsti, melsk viešpatį savo Dievą, kad Jo žodis pasiliktų tavo širdį ir kad tu galėtum daryti tai, kas jam patinka. Aš tikiu, kad viešpats nori pakelti savo bažnyčią. Pergalė ir jėgoje. Matyti tave pergalingą. Pergalę, kurią Jisai tau dovanoja. Šiandien aš noriu dar kartą tau pasakyti gerą žinią. Tu pašauktas pergaliai. Pašauktas pergaliai su kartu su viešpačiu Jėzumi Kristumi, pas kurį atėjai, kurio klausai. Ir Jisai tikisi, kad tu darysi tai, ką Jisai kalba. Nes kito atveju te bus tik tai maldos poteriai, galim pavadinti, viešpatie. Bet širdis nepriimanti ir neįsileidžianti Dievo žodžių. Tėve Jėzaus vardu, aš dėkoju tau šitą dieną. Meldžiuote ateina tavo karalystė. Te būna širdys mūsų sudužę tavo akivaizdo, Dieve, mums reikia šiandien tavęs, Dieve. Mums reikalingas tavo kraujo apvalymas, Dieve, nuteisinimas ir pašventinimas. Mums reikia viešpatie tavo malonės, Dieve. Tavo gelbstinčios, gydančios, išlaisvinančios. Ir mes šiandien sakom, Tėve, mums kaip niekada reikalinga tavo malonės jėga. Išlikti, Dieve, nuteisinimu, kurį tu dovanoji per savo sūnų Jėzų Kristų. Suteik jėgų savo bažnyčiai, daryti darbus, kuriuos tu paruošei nuo amžių pradžios. Matyti išgelbėtas sielas ir karalystę, žengiančią šventosios dvasios jėgoje. Būkit palaiminti šiandien, šitą rytmetį. Sveikinkit vienas kitą, mokykitės mylėti. Tai viešpats laimina tavo darbus. Tai tavo lobynė netrūksta brangakmenių, kuriais tu galėtum pasidalinti su tai žmonėmis, kurie tave supa. Todėl mylėkite vienas kitą. Būkite skolingi, kaip jau girdėjom kažkada praeitą kartą, tik tai meilės. Ir jie dalinkitės. Dėl moterų tarnavimo yra tokie lapeliai, prieisit sesės, ten yra klausimai. Kada bus tarnavimas? 2 sekmadienį spalio planuojamas moterų tarnavimas, todėl jeigu kas turės klausimų, prieisit, gali tarnavimo prie stalo, man atrodo, bus sesės, kas paaiškis. Būkit palaiminti Jėzaus vardu.